kai žaidi su juo, mažiau velnių gauni. Dabar, kai treneris, tai jisai pastoviai turi ką pasakyti. Tas yra tas maksimalizmas, ištisai norisi, kad būtų viskas iki galo ir viskas super. Tai manau, dėl to ir Žalgiriui sekasi. Praeitai metai buvo vieni geriausių. Intensity. He's very intense once you get going. He's awesome off the court, but then you know once you start practicing games, you know it's go time. Darbas visiškas darbas, 100% koncentracija, atsidavimas ir mažos detalės. Tai yra didžiulis dėmesys ir labai daug individualaus darbo ir labai daug video, kuris, kaip sakant, nemeluoja. Treneris gali daug šnekėti su emocijom ar kažką daryti vienai, bet kai pasižiūri video žaidėjas, kai pamato video, jisai supranta, kad viskas vyksta būtent taip, kaip ir mes akcentuojam ar kažkas tokio, taip kad tikrai stengiamės, kad žaidėjai patobulėtų ir netgi mes linkim žaidėjam, kad sakysim tikrai per mūsų pergalės, per mūsų gerą žaidimą ir komandos ribose, kad jie išsikovotų geresnius kontraktus, išeitų didesnius klubus. Man čia labai patinka ir tikrai malonumas dirbti su tais žmonėm, su kuriais, kurie supa mane ir kurių viena geriausių darbų Europoje. Ir sakau, tokių klubų treniruoti kaip Žalgiris tikrai nori daugumas trenerių ir reikia tą vertinti.